Taigi, o ką, skaičiu visi, su jumis sveikinuosi Ramškutis ir šiandien epizodą, kai matot, susitinkam Copper League žemėlapyje ir šiandien parodysiu jum aktyvų karpių spotą, kur vakar dieną pasikavau netgi 3 trofėjus, vieną pagavau štai čia va, kitoj pusėj, tai yra F1 karpis, o čia va pagavau F1 irgi karpį ir pagavau 2 trofėjinius linus, tai pamatysi tuoj trofėjų klipukus, kai juos pagaunu, o dabar galim susimesti meškeris ir šiek tiek pažvėjosim per tą laiką. Taip, meškeris susimečiau, dabar galim pasimti kėdutę, kad galėtume atsisėst. Jei kas nežinot, ką jį daro, tai prideda 5 komforto. Ir šiandieną naudosiu labai paprastus setupus. Tai vidurinė meškerė, ant vienos meškerės yra štai toksai setupas. Tai yra Classic Pop Up Rig sistema, 15,8 kg litkoras, 20 gramų molės spalvos svarelis, 13,6 kg red camo spalvos pavadėlis, štai iš ko pagamintas. Taipogi šiek tiek kilogramus didinsiu, valom pavadėliu ir pačią meškerę naują pirksiu, bet vakar per streamą, tai toliau, kai jau pradėjau žaisti, išbandžiau update, buvo visur išparduotas pikeris, tasai legacy, tai taip ir nenusipirkau. Tai va, mountas yra Tour Official Corn, naudosim banana flavor yellow, banana strike dipas ir štai toksai puva. Tai čia turim įsidėję corn flour, banana feed pellets 12.7, banana 14 skęstantis boilis sukrašintas, banana 14 papupas sukrašintas ir banana traktas. Ant kitų dviejų meškerių, tai yra ant trečios ir ant pirmos turiu štai tokį setupą, tik tai čia matau pamiršau puva užsidėti, bet tokį pasidėsim. Irgi, classic papupas, kabliukas, viskas tas vienas yra, tik tai skiriasi boilis ir mountas. Tai čia yra popu boilį plus popu boilį. Ant šito pagavau setupo, kiek atsimenu, ir linus. Va, praeitas užkybo jo ant šito, tada dar kitas užkybo ant šito irgi. O F1 tas įkarpis, dar vienas mano, užkybo ant irgi šitų boilių. Tai va, banana užkybo man kitoj pusėj. Tas F1, jei norit galit streamą pasižiūrėti, kaip pagavau, bet taip tai va. Tai štai, tokie setupai, čia yra Coco & Cream 16 papupas, Honey Cream 14 papup, Wild Honey Dipas ir štai toksai puva. Tai čia turim Corn Flour, Coco & Cream Feed Pellets 12.75, tada Mountain Honey Feed Pellets 8 ir Coco & Cream Attractant. Tai buvogi puva darau, sakyk, mato 10 gramų ir čia va, ant ilto ateinam, 5660, žemėlapyje spotas yra G4. Gaunasi ant tilto pačio galiuko. Tai va. Ir užsimetu pikerius. Čia mano meškerės rytės irgi vanatoro 6000. Tyčia šiaip džiaugus, kad jas nusipirkau, nes norėjau kokius kelbirus dėti dar kažką. O paskui susiradau šitas nusipirkau. Pasirodo, čia yra va reikalavimai. Negalime didesnis nei 6000. Tai pasisekė, kad turiu šitas. Tai va. Taip, tai klipą šiandien naudosiu 10 metrų ir metam štai čia va tiesiai į priekį. Pasimsiu šitą meškerį greitai ir ištrauksiu. Taipogi, kad galėčiau... O, kibimas. Ok. Šiaip, nemeluosiu, bet dabar man kažkaip daitas dar labiau pradeda patikt. Ir tikrai jis yra labai labai fainas. Ir... jau pasibaigė, žiūrim, man čia. Koko. Na, užsidėsim kažką tai kitą, tiesiog, kad koko būtų. Tai va. Šiaip labai fainas daitas, nežinau, man tie laikykliai be proto patinka. Štai, turim dar vieną žuvį, tai parodysiu jums ir tada galėsim parodyti tos visus trofėjus. Tai šitam spotė, tai buvo kimba ir retų karpių, tai kimba orengi ojon, vadinasi lyg ir, jo, ogon. Okay. Pagau vakar irgi vieną iš naujų rūšių, tai yra Kvolfsdorfski tenš, tai šitas žiauri fainas, nes ir šitie žiauri gerai silverą duoda, tai vieną šitą pagavau. Pagavom nemažai šitų varietų oranžinių. Kohaku pasigavau du netgi. Vienas čiatas, kitas ne. Nu, ir va štai čia galim matyti viskas, kas čia kim. Taip, tai dabar galit pamatyti, kaip traukiu tos trofėjus ir pasižiūrėti įvimas. Tai galiu pasakyti, jeigu neturit povatai toliau, efektyviausia yra žvėjoti ant banano kukurūzo. Nes ant šito turėsit patį geriausią kibimą. Ir ant šitų pagavau kažkaip daugiausia turi tų karpių. Bent jau tų oranžinių. O orange ogon, va, 10 kg pagautas yra banana, banana, honey cream, banana ir banana. O ant šitos meškerės yra tik vienas matlas, tai jeigu su 3 gautume, tai būtų iš viso daug geresnis kibimas.
Tai va. O, pažiūrėkit, atsileido. O, dviejų meškerių netgi. Ant trečios ką tik įvimas buvo. Tai šis dalykas man žiauri patinka. Labai fainas tai stakyklis yra. Ir aš įsivaizduoju, kai jūs ir šketas užkimba, ar ten belūga, karpinis trofėjus, kaip fainai turėtų būti. Tai va, turime pienas. O, koksai mielas. Ne, čatas pirmą kartą tokį pagau, tai žiauri gražiai atrodo. Mažiukas, bet tai jūt, tokie karpiukai. Tai va. Nu, ir dabar mano laikas parodyti šiek tiek klipukų iš vakar trofėjų momentų. Tris pagau trofėjus per streamą ir vieną pagau iš karto po streamą po kelių minučių. Jo, geras. Uuu, F1 didelis. Trofas! Trofas! Eik tu savo. Trofas. Geras, eina savo. Kaka. O, pirmos. Šamas. Catfish. O, o. Du trofai. Damn. O, trofas. Trečias trofėjus šiandien. Nu jo, dar ir montuojant užkybo trofėjus. Įdomi. F1, banana flavor šitas užkybo. Tai. Įdomi. Penktas trofėjus. Fainai, fainai. Aš jie ketką pagavau. Tai retas karpis. O, 4 kg, 16 000 XP. Orinji Ogon. Tai čia užkybo, kaip matot, ant kokio krim 16 papupas ir honi krim 14. Štai, galim užsimest ir... O, čia, arba čia sumašiau meškerį šiek tiek, arba čia kibimas buvo. Tai va, parodysiu dabar, ką pavyko vakar ten pagauti, ir ten pažvėjau 2 valandas su 20 galbūt minučių, ką dar galėsiu parodyti skrinčiotą tiem, kas netekit. Pažymėsiu tik tai vakar dienos tos žuvis, nes vakar iš karto tik tai išėjau iš melpį labai ilgai ieškojom tų vietų, nes pradžiai man žiauriai nekybo, paskui kai suradom, tai daug pagavom. Tai va, kafe turim 3 kg komono, 17 sidabro, F1, reik 1,7 kg, žiūrėkit, 76 silverio, tada jau turim kažkur tai skaitykim 90 ir dar va, 1500, bet va, čia, bet už jų pažymim, nu va, 1500, per vakar gaunasi, čia šiandieno, ką tik pagavom, va, 40, buy price, tai F1 100 davė, 98, 80 ir 80. Tasai naujas lynas davė, kai matot, 48, Orinji Ogon davė 30, 23, 60, 66 netgi, Kohaku 20 sidabro, tai tikrai labai įdomi ir gera žvejyba, man patiko čia pažiūrėti ir labai fain, ir šiaip gal ir gerą dalyką padarė, kad limitavo ryčių dydžius, nes tikrai daug fainių yra žvejoti su tokiam ryte. Tai va, o taip tai trofėjų kortelė irgi yra dabar atsiradus, štai turiu tos du naujus trofėjus, nu, ne naujas lynas yra, tik tai tasai Kvoldsdorfski, vieną tik tai pagau, bet jie biški tokie retesni yra, trofėjus virš 500 silverio vertus. O va šitas yra naujas trofėjus ir jos du pagavau, tai vakar va, du trofėjus uždariau čia po du. Tai va, nu žodžiu, šiandien bus tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštam paspausti klasius ramiktuko, sumatysim kitam epizode, nežvino ir iki.